Labas, čia Aistis iš barmenas.lt baro TV ir šiandien pagalvojau, kad reikia padaryti šotą, nes seniai jau nebedarėm baro TV šotų, vadinasi Green Mexican, susideda iš trijų elementų ir juos sluoksniuosime. Taigi, pirmiausia, imame šotą, čia paimu tokį masyvų, didelį, bet gali timti ir mažesnį, viskas yra tvarkoj. Ir pirmas mūsų ingredientas yra žalių bananų likeris Pisang, kurio pilame 15 ml. Tai šotas, aišku, būna įvairių dydžių, bet jeigu imsis 50-60 ml, tai mažiau negu trečdalį. Antras ingredientas yra citrinų sultis. Galite suspausti šviežių, galite nusipirkti jau spaustų pasterizuotų. Ir imame šaukštelį ir sluoksniuojame. Pilame ant viršaus irgi 15 ml. Šaukštelį priliečiame prie pačio esančio likerio. Pylėme. Ir trečias ingredientas yra gera tekila, balta, kurios taip pat pilame 15 ml. Susisluoksniavo. Turėtų matytis 3 gražūs sluoksniai. Žalias, gelsvas ir baltas. Ir geriam vienu gurkšniu. Taigi, skanaus!